Baisiai geri rezultatai. Ką tik buvau radęs motinėlę, bet jeigu pavyktų surasti, bet labai panašu, kad jau pabėgo. Jau yra perų, yra visko ir ką tik mačiau motinėlę, bet kaip tyčia dabar, kad vienam nufilmuot, greičiausiai perėjo į kitą porį ir jau paradoksas tame, kad jau bitelės ramesnės ir jau mačiau yra lervyčių, kiaušinukų. Aišku, dabar jinai gal ir pasikavojo. Beveik galėčiau ir nusiimti kaukę, nes bitelės iš tiesų motinėlė jau pradėjo dėti kiaušiniukus, jau mačiau net ir mažyčių lervyčių ir jau greitai įsiris bičių. Faktiškai kaip ir eksperimentas 100% pasisekęs. Gerai daug neerzinu ir uždarau liuką. Tuo pačiu apšiltinau, tuoj pat čia daug. Dar vieną kartą teks pamaitinti, kad gaila jum nepavyko surast, nebuvau pasiruošęs kameros. O motinėlė vis tik spėjo apsivaisinti. Džiugus reikalai, džiugus. Fau! Taip, viena jau 100%. 100% dirbanti motinėlė šiandien. Ir pačią motinėlę mačiau, tokia stambi, gaila, nufilmuoti nepavyko. Ir jau daug yra lervyčių pridėta į korį, bet tikrai dar labai mažyčiai kiaušinėlius deda vis tik nei jo, nei naujus koriukus, o į senus, todėl sudėtinga ir paimti, parodyti. Gal, jeigu bus noros, tai dar... Jeigu dar esu laiką, pabandysiu šią nufilmuoti, bet aišku, nesinori gero kūrinio sužeisti, bekilnojant taip toliau ir kuo mažiau dabar lysiu, to geriau, bet šiaip. Tai va, dar liko kitame aviliuke pažiūrėti, šiluvietiškas, tiksliau dar 2 reikia surasti. Tai vieną suradęs, tai dar viena, ta vadinama karnikos linija. Čia karnikos linija ir čia karnikos, tai tam antram aviliuke bus. Tai dar jas reikia būtinai apžiūrėti. Taip, tokia situacija. Mačiau ir šičia motina jau darbuojasi. Parodysiu dabar iš kito aviliuko motinėlę. Šiaip čia jos piktesnės bitės, kad neprisidirbti, bet ką tik buvau šią radęs, tai dabar atsargiai pabandysiu, gal pavyks surasti, arba gal dar. Nes čia jos tokios dar nenurimusios, bet... Va, motinėlė irgi apsiskraidžius. Aš nežinau. Perėjo. Tikėkime saugiai jo. Jau irgi yra pridėjusi kiaušinėlių. Žodžiu, šitas aviliukas irgi bus sutvarkytas. Tai... Net nežinau. Nu dar biškutę aš jum atsuksiu.
bijau ir prarasti, kur jinai. Nu, matot patys, jau man kaip ir vėl smagu, dar viena motinėlė, kiek blogiausia befilmuodamas ir jum, sakykim, beruotinamas ir pamečiu. Bet faktas ir šitas aviliukas bus, manau, sugrįš. Ne. Vis tik teko sprukti. Šitas irgi pikčiurna, šį vadinu mažiukas pikčiurna. Nu, bet dabar motinėlė pasikeitė, tu tikėkimės bus gerai, bet aš turiu nešdytis, matytis. Ai. Nu ir žinoma. Reikia surasti šitam eksperimentiniam mėlynam šitą pikčiurninę motinėlę. O čia šitam sėdi dėl viso pikto. Čia dabar šitam įkurdinau. Va čia įkurdinau. Šitą iš vis baisėja motinėlę. Oras karštas yra ką veikti, bet galima sakyti verta, nes iš karto viena motinėlė 20 eurų, faktiškai jau 3 motinėlės, 4 motinėlės jau faktiškai kaip ir sutaupiau 80 eurų įsivesdamas savas, tai kaip ir žodžiu, kaip ir vykęs eksperimentukas. Gerą nuotaiką, tai ir pabaigsiu, dabar šiuo metu mažinu lizdus, daug maž visus lygiai ir iš karto dedu į šonus apšiltinimus, nes įprastai turbūt paliksiu visus aviliukus šitos šiuolaikinius žiemoti ant 8 greičiausiai, kad 8 vidutinių, vienas katras stipresnis gal ant 9 rėmelių, kita, kur silpnesnė šeimelė ant 7 ir įdėsiu šonus apšiltinimus ir skaitos taip ruošiu žiemojimai. Kai kurių jau maitinti nereiks, nes sočiai turi maisto po 2 maitinimų, kai kurias dar reiks šeiminėlės, kad ir šitą karnikos, mačiau biškutį dar reiks irgi atnešti bent kokius 4 kilogramus sirupo. Ir liko dar krūva avilių apeiti. Jau turiu. Nu dar eisne, bet va kas nustebino, taigi čia patys matėt irgi kaip buvo prie šito avilio. Neįmanoma dirbti prie šito avilio iš tos pusės nuo šiltnamio. Buvo neįmanoma Vydovos bitės į kiemą. Pasirodo, įsidėjo šitą karnikos varo tolerans, tai jau gautus F3, čiut ne F2 motina, kurią čia kaip čia pasakyti, pridirbau taip, kad bitės turėjo ją išperėti ir stebina tai, kad jau jos visai ramios, o dar net nėra įsiritusių jaunų bičių. Mačia biškutį yra ir klaustukas. Sako, bitės paramėja tada, kada pasikeičia visa karta bičių, bet dabar, jeigu žvelgiant šitą pusę, tai gautus, kad ne visiškai teisinga šita tezė. Tai taip, skanus oboliukai. Ai, nu, oboliuką nusiskė.